Kreću prisjek pišim taj seminari Jura Požela, uroši se djedri Korbanecki. Aš, Jūras Požela, prisiekiu būti ištikimas Lietuvos Respublikai, prisiekiu gerbti ir vykdyti jos konstituciją ir įstatymus, saugoti jos žemių vientisumą. Prisiekiu visomis išgalėmis stiprinti Lietuvos nepriklausomybę, sąžiningai tarnauti tėviniai, demokratijai, Lietuvos žmonių gerovei. Skelbiu, kad Seimo narys Jūras Požela prisiekė.